kartais būna žuvingesnės vietos, kartais mažiau žuvingesnės, kartais žmonės daugiau uždirba, po to nutinka infliacija ir būna visaip. Nesvarbu kokiam laike, absoliučiai nesvarbu kokiam laike, įmonė visą laiką gali pasiekti maksimalaus rezultato esamam laike. Komandai turi vadovauti treneris. Ir žiūrėkit, kai jūs žiūrite į Jasikevičių, nesvarbu, koks yra jisai aštrus, nusikeikia, nenusikeikė, bet mes visi žinome, kad šitas žmogus, jeigu ateis į tą klubą, didelė tikimybė, kad jis padarys rezultatą. Ir jeigu jūsų įmonėje nėra tokio žmogaus, susimąstyti laikas, vadinasi, reikia jį atrasti arba išugdyti. Norint, kad įmonė turėtų tikrai aukštus rezultatus, jeigu yra tokia ambicija, jeigu yra vizija tokia, su prasme padaryti afigieną rezultatą, nuo kurio net norisi va taip va.